Labas, esame Bazaar Voice. Tai yra ta įmonė, kuri tech mugėje dalyvauja tikrai ne vienerius metus. Atvykome šiandien čia tam, kad jie pasidalintų savo įspūdžiais apie tech mugę. Ir kas svarbiausia, pasikalbinome jų darbuotoją Marių, kuris pabaigė Vilnius Coding School mokymus ir po tech mugės įsidarbino būtent čia, Bazaar Voice. Vilniuje dirbau vairuotojas ekspeditorius, kilimėlis keisdavau per visą Vilnių, važinėdavau. Tuo metu kaip tik baiginėjau miškininkystę ir dar kaip ir buvau krašto apsaugoje. Buvo tokie kaip ir sveikatos patikrinimas krašto apsaugoje ir tenai būna toks IQ loginis testas ir man pasakė, kad tu turi labai aukštą IQ. Nusprendžiau kažką daryti su to loginiu mąstymu, vis dėlto, jeigu turėjau kažką, tai reikėtų tai išnaudoti. Apsižiūrėjau ir, aišku, internete number one dalykas programavimas, ką reikėtų eiti. Ir tai tavo į ateitį apsidrausi, nes arba kur nuveisi, čia geriausia programavimas. Nu, tai tada nusprendžiau, kad tapsi programuotojas, aišku, dar 2 metus teko taip susiorganizuoti tą grinai nuveimą iki to programavimo. Yra svarbu, kad žmogus turėtų tam tikrų įgūdžių ir ne visada universitete tu jų įgausi. Tai labiau teikiam dėmesį žmogaus įgūdžiams ir tai, ką jis atsineša iš savų patirčių. Tai mums yra labai svarbu, koks pats žmogus yra ir kokia yra jo motivacija mokytis. Aš turiu galbūt tokį, šiek tiek kitokį požiūrį į žmonės, kurie neturi to idealaus CV. Aš visada suteiksiu galimybę žmogui pasišnekėti, nes ne visada galiu viską įkelti savo gyvenimo prašymą. Todėl pasišneki, išsiaiškini viską atidžiau, išsiaiškini motivaciją žmogaus. Persikvalifikavimas yra tiesiog toks kaip rodiklis, kad žmogus yra užsispyręs ir jisai nori keistis ir tiesiog pasiekti to savo tikslą. Ir į tai labiau kreipiame dėmesį, nei tai, kas vyko prieš tai jo gyvenime. Coding School'as parašė žinutę ir sako, aišku, dalyvausi. Nu, ta prasme, jeigu atsiranda galimybė, reikia naudotis. Tech mugėje nusprendama dalyvauti dėl to, kad tuo metu kaip tik planavome didžiulį plėtimąsi ir mums reikėjo žmonių, kurie ateitų su naujom idėjom, su įgūdžiais ar tiesiog būti motivuoti mokytis ar keisti kvalifikaciją. Tai iš tikrųjų tech mugė mums ir atnešė bent jau praeitą pavasarį 2 nuostabius žmonės į komandą. Šiaip jau išėlė žiūrėti, ko jiems reikia, gal turi to, gal gali tą išmokti. Ir tiesiog išėlė sėjau, padandravau. Kaip ir sakiau, tuo metu jau buvau pasitikėjęs savimim. Tai buvo gan paprasti, malonus pokalbiai. Praėjau visą tą tech mugę ir po kurio laiko Bazaar Voice'as pats rekrūterė Gabrielė su manim susisiekė ir pasiūlė netgi 2 darbo vietas. Tech mugę vertinu tikrai labai teigiamai, nes iš tikrųjų tai suteikia galimybę ir mums kaip įmonė apsižiūrėti kitas įmonės, pasižiūrėti, ką jie pristato, ką siūlo, kokios pozicijos ar kaip jų tie patys standukai atrodo ir tuo pačiu leidžia mums patobulėti ir galbūt kažkaip kitaip pateikti tą pačią savo prezentaciją. Ir iš tikrųjų, kas mane labai nustebino ir nudžiugino būtent tech mugė, tai yra mūsų kolegos, kurie išėjo ir taip gražiai priėjo prie žmonių ir papasakojo apie mūsų vertybes ir kultūrą ir tiesiog tokiu būdu pritraukė ir nemažai žmonių aplinkui mūsų standuką ir dabar įsidarbiname ir 2 žmonės. Laukiame tų kitų mugių ir tikiuosi, kad surasim naujų žmonių, kurie atitiks mūsų vertybes ir kultūrą. Žiūrint į atviras pozicijas, tai tikrai yra mūsų frontdoras, Technical Support Analyst pozicijos, kurios yra
to pradedančiojo lygio ir po to galima iš to aukti ar į second line supportą, ar į third line supportą. Taip pat turime technical implementation engineers, jie yra labiau tokie kaip ir techniniai konsultantai, kurie bendradarbiauja su klientu, bet turi ir suprasti kodą. Ir žinoma, turime ir tas pozicijas, kuriuose dirbame su frontendu, tai tų žinių irgi reikia, nebūtinai patirties. Perkuriu mūsų esamą produktą pagal kliento norus. Tai čia būtų labiau iš frontendo pusės, tai būtų labiau tas dizainas, ten su CSS, tai stiliai visus tuos pakeisti ir funkcionalumą gal pakeisti. Plius dar atsakinėjau į klausimus, jeigu klientas turi kažkokį su mūsų produktu. Ir dar, jeigu turi laisvą laiką, einu per kitas komandas, dirbti su kitais produktais ir tokiu būdu išmokstu su naujom technologijom. Nebijoti priimti šitą sprendimą, visi sprendimai ir baisus, čia tik vienas iš jų. Gali būti, kad reikės kažkaip susireguliuoti savo laiką su mokslais. Aišku, žinoma, programavimas yra sudėtingas, bet gali tiesiog atsisakyti gal kažko tai iš savo gyvenimo. Kai išmoksti iš vienos programavimo pakalbos, dažniausiai būna tas JavaScript, išmoksta ten objektinį programavimą, API's, filtrus, dar for loop'us, ciklus visokius, tai išmokstate. Pabandykite taip perkelti į kitas programavimo kalbas, nes jos irgi lygiai tą patį turi, tiesiog jas kitaip vadinasi. Ir tada gal bus lengva susirasti ir darbą, nes jūs jau turėsit pasitikėjimą, kad ir nežinau aš šitos technologijos, bet aš galiu ją išmokti. Nepasiduoti ieškoti, nes galiausiai kažkas turės priimti. Kažkas bus vis tiek.